Sveiki, prisimet mane 3 milijonai, nauja veršiai, panašiai. Tiesą sakant, pas nustebau, kad ten papuoliau, nes buvo filmuota pavasarį. Dar šalia mano žmona sėdėjo šviesiais plaukais, o dabar jinai tamsiais plaukais. Va. Pasiraudo kažkoksai tai lopelis nupiso iš Facebooko švogerkus klipą mano ir be mano lydžios įdėjo ir įrašė. Tai va, ant to piktumo noriu jums kitą gabalą padainuoti. Tiesą sakant, mano vardas Erikas. Esu pagal visą kaunietis, bet dabar jau pasidariau suvalkietis. Nes gyvenu Vilkaviškio rajone. Apie tą ir daina buvo skambėjo, bet galiu pasakyti, kad daina tikrais faktais paremta buvo. Taigi, dabar noriu padaryti to, gal ko dar nieks nedarė, žodžiu, kaip parodija bus apie kelis mūsų estrados atlikėjus ir padainuoti jų dainas, kurios atstotų jų elgseną scenoj, kaip jie elgėsi, kaip jie tamposi toj scenoj, kaip gyvenimo būdą. Žodžiu, paklausykit. Pirmiausia, prisiminkit Džordaną Butkutę. Prisiminkit 90-uosius metus, kaip jai vargšiai nesisekė. Tai sumuždavo draugas, tai bare prisigėrus vėl susimušė, tai dar kas nors, tai ten tipo dar kažką tai jie sumušė. Aš jaunas buvau, nesupratau, galvoju, kodėl jinai su akiniais nuo saulės ir žiemą ir vasarą. Tai pasakau, kad jinai dengė savo grožybės. Dabar matai, šią gyvenimą susitvarkė, bet svarbiausia, kad pagal tuo metu įvykius, jai labai tiko viena daina. Paklausykit, aš tik taip nesupeminį. Melsva juoda raudona, man fanaras spalvota, nuo draugų dovanota, reikia pasirinkt. Melsva juoda raudona, man į akį suduota, aš galiu savo spalvą pasirinkt. Bet čia būtų vienas gabaliukas. Dabar prisiminkim Kelias į žvaigždės 2. Nugalėtojas, airis. Koks jis ten airis, suvalkietis. Vilkaviškietis, tai gal nieks nesutiks, kas iš vietinių. Bet aš labai ant jau užpykau, kodėl jisai, žinot, tada dainuoja. Ir aš sakau, mano miela, tau savo sielą. Žinote, visi puikiai žinote. Aš galvoju, labai užpykau, kad ginasi, jog ne Cicino giminė. Pažiūrėkit, dantys kaip Cicino balti, įdegis odos tas pats, šfrakos nešioja blizgančius vienodus ir balsas vienodas. Ir svarbiausia galvoju, ko jie, ir jie vienodai juda scenoje, va, štai. Aš galvoju, ko jie ten trepsi toj scenoje, pirmin atgal. Aš te panduriniaus ir pagalvojau, mišt nori, o kadangi suvalkiečiai lito pagailėjo į tualetą susimokėti, tai ir trepsi ant to scenos, žinai. Ir žodžiu, Eridas, jau atbačia aš, Eridas, dainuoja. Ir sakau, miela puslė, tu manęs pakluski, mišt neskubėki, dar palūkėki, dar kol padainuosiu. O mūsų valdžia išprotėjau, aš lito pagailėjau, o dabar bijau puslės netekti. Tai būtų antras. Ir dar vienas variantas. Prisiminkim legendinę dainą. Tu, kuris aukštai, Kaniava ir Deivis, atsimeta, ne? Žiūrėkit, Kaniava vyras, aukštas, žiūri iš viršaus, grynas dievas, ne? Žmogau, balsą toksai. O Deivis ką? Velnias truputį meluoja, grynas melagis. Ir jų bendras konfliktas kaip velnio ir iš to velnio ir dievo. Kaniava į Deivį. Tu, kuris žemai valdai ten pragaro vartus, tramdyk kanopas ir ragus, nes oi tau bus. O Deivis į Kaniavą. Tu, kuris aukštai, man gadini visus planus, aš tavo užsiundysiu savo demonais piktais. Labai ačiū. Ir dar galiu pabaigai vieną tokį. Prisiminkime, dabar jinai labai prisidirbo negražiai, Irma Jurgelevičiūtė iš Dinamikos, ne? Ir jinai dainuodavo, šoksime mes gatvėje po meilį, žinote legendinę.
Ir aš dabar galvoju, o kodėl ne kaimiškai pavaryti? Dar tik kai buvo proga, žinot, nu, ir sukūriau. Paklausykit. Rytas tuoj išauš, užgiedos gaidys, visą dieną paskui vištas jis lakstys, loja malkiniai, alkana kalė, parlinguoja tėvas girtas kaip vėgelį, šoksimės laukose, kur runkeliai žali, mums šypsosis tvarto stogas, šikinikas pagriovy, mūsų juoką mėšlo garas išnešios toli toli, šoksimės dviese, kur runkeliai žali, kiauliai nešerta, karvė nemelšta ir už namo sode bliauna palikta ožka, šulinys seniai nebėra vandens, nežinia kada iš miško malkas pargabens. Šoksimės laukose, kur runkeliai žali, mums šypsosis tvarto stogas, šikinikas pagriovy, mūsų juoką mėšlo garas išnešios toli toli, šoksimės dviese, kur runkeliai žali. Tom sykiui užteks, kitą kartą susitiksim vėliau.